Labai diena. Sveiki visi prisijungę prie Auksu Google projekto mokymų. Tai yra jau ketvirtieji mokymai, kuriuose mes kalbėsimės apie skaitinę rinkodarą. Aiškinsimės, kas yra skaitinė komunikacija ir pasižiūrėsime, kokie yra skirtingos skaitinės komunikacijos formos, skirtingi kanalai. Aptarsiu kiekvieno kanalo privalumus bei iššūkius tam, kad jūs iš tiesų žinotumėt, kokius išsirinkti kanalus einant link jūsų tikslų. Aš su Igoris Vaičinica, digital praktikas ir strategas, o taip pat ir Digital Academy lektorius. Jau 7 metus padedu įvairiems verslams plėstis internete, auginti skaitinius pardavimus bei didinti prekinio ženklo žinomumą. Šiandien, kaip ir praeitus Auksu Google projekto mokymus, vesiu aš. Prieš einant į šiandienos mokymus, noriu porą žodžių užsiminti apie Auksu Google programą, kuri yra organizuojama technologijų įmonės Google, skaitinės rinkodarų mokymos organizacijos Digital Academy, kartu su partneriais, Versli Lietuva ir Ekonomikos ir inovacijų ministerija. Auksu Google projekto tikslas yra padėti Lietuvos verslams bei verslininkams įgyti trūkstamų skaitinių žinių ir jų pagalba sėkmingai skaitmenizuotis, plėstis internete, steigti bei vystyti elektroninę komerciją, o taipogi vystyti ir tinkamai ir efektyviai daryti skaitinę rinkodarą, apie ką mes šiandien ir kalbėjome. Visi projekto dalyviai turi galimybę nemokamai dalyvauti online mokymuose, būtent tokiuose, ką jūs stebite dabar, taip pat dalyvauti seminaruose bei klausimų ir atsakymų sesijose, kuriuose aš ir mano kolegos atsakom būtent į jums kilusius klausimus, iššūkius ir taip padedam juos spręsti. Auksu Google programa prasidėjo jau rugsėjo mėnesį ir per tos 3 mėnesius mes spėjome įsigilinti į tokias temas kaip eksportas, kaip sėkmingai jam pasiruošti. Pirmuose mokymuose aš dalinausi įvairiais įrankiais, kuriems gali padėti gauti įžvalgų bei reikalingos informacijos, norint įeiti į vieną arba kitą rinką, norint nuspręsti, koks yra potencialas ir kaip reikės tam pasiruošti. Tai jeigu jūs galvojate apie eksportą ar galbūt jau vystote, tai galite pasižiūrėti pirmojo mokymų įrašą Auksu Google platformoje. Praeitą mėnesį gilinomės į internetinę prekybą, elektroninę komerciją. Pasižiūrėjome, kokie yra naujausi trendai, kas vyksta po COVID-o, esant karantinui. Kaipgi padaryti, kad iš tiesų internetinė parduotuvė ne tik atrodytų gražiai ir funkcionuotų, bet iš tikrųjų ir parduotų. Ir gilinomis nemažai atvejų ir analizavom, kokios yra didžiausios daromos klaidos ir ką jūs turėtume daryti, kad šitų klaidų išvengti. Tai jeigu internetinė prekyba yra tai, kas domina jūs, labai rekomenduoju pasižiūrėti šių mokymų įrašą, kurį rasite Auksu Google platformą. Gruodį mes kalbėsimės apie skaitinę rinkodarą ir skaitinę komunikaciją, bet šitas projektas nesibaigs šiais metais, jis tęsis ir kitais metais ir bus dar paliesta įvairiausių temų, tokių kaip kvalifikacijos kėlimas, verslo plėtra, internetinio puslapio kūrimas ir begalė kitų temų. Tad jeigu jūs dar nesate užsiregistravę į šį projektą, aš labai skatinu jūs tai padaryti. Tai galite padaryti nuorodoje, kuri yra prieš jūsų ekraną apačioje. Nuo į svetainę užsiregistravę, jūs gausite visus pranešimus apie ateinančius mokymus ir seminarus. Taip pat kita naudinga informacija, kurioje aš esu įsitikinęs, padės jums plėstis ir auginti savo verslą. O taipogi galėsite pasižiūrėti visų mokymų įrašus, kurie jau buvo arba bus ateityje. Eikime į šiandienos temą, tai būtent kalbėsimės apie skaitinę komunikaciją, kokie yra skirtingų skaitinių kanalų privalumai, iššūkiai ir nuo ko pradėti ir kokius kanalus iš tiesų jums pasirinkti. Bet prieš lendant į kanalus iš tiesų reiktų įsigilinti ir išsiaiškinti kelis specifinius terminus. Tai visų pirma, koks yra skaitinės komunikacijos tikslas. Nes labai daug žmonių apie tai kalba, daugelis nori tą daryti, bet iš pat pirmo dalyko neįsiaiškina, tai kamgi mums tą reikia. Tai iš tikrųjų iš pamatų, tai skaitinės komunikacijos tikslas yra keleriopas. Tai visų pirma, pasiekti tikslinį vartotoją, jeigu mes tai norime daryti proaktyviai ir būtent su skaitinių kanalų pagalba padaryti taip, kad jis mus pamatytų mūsų verslą, mūsų paslaugą, arba jeigu mes esam labiau pasyvus internete, kad būtent mus rastų. Kai ieško specifinio prekinio ženklo, kad rastų mūsų svetainę arba informaciją apie mus, galbūt kai ieško mūsų konkurentų pamatytų ir mus, arba ieško paslaugą arba prekę, kurią mes teikiam, taip pat būtent rastų mūsų produkciją ar mūsų internetinį puslapį. Antraeilis tikslas tai yra būtent supažindinti ir sudominti vartotoją, kad jis iš tiesų pradėtų galvoti apie jūsų produkto įsigijimą ar galbūt jūsų paslaugos įsigijimą, jos pasinaudojimą. Na ir galiausiai tai yra motivuoti atlikti jūsų norimą veiksmą. Ar tai būtų kontakto palikimas,
Ar tai būtų produkto tam tikro įsigijimas jūsų internetinį parduotuvį, arba bet koks kitas veiksmus, kurio jūs norite pasiekti. Tai kai vystote skaitinę komunikaciją, galvokite apie šituos keturis tikslus. Tai yra pasiekti vartotoją, supažindinti, sudominti ir motivuoti. Ir žiūrinti dabartinius laikus ir jau metai iš metų konkurencija iš tiesų įvairiose nišose ji vis didėja ir didėja. Ir ką mes matome šiemet, kad būtent konkurencija internetiniai prekyboj auga tiesiog kaip ant mėlių visam pasaulyje, o Lietuva neatsilieka nuo to. Tai jeigu iš tiesų jūs norite konkuruoti be komunikacijos internete, to sėkmingai daryti iš tiesų jums nepavyks. Tai jeigu jūs norite būti lengvai randami ir pasiekti tą klientą, apie tai, ką mes šiandien kalbėsime, apie visus šitos dalykus, jums būtina tai daryti ir tai žinoti. Ir iš tiesų, jeigu mes žiūrim į įprastą vartotoją, jo tą vadinamą vartotojo kelią arba pirkimo kelią, į kokius kanalus jis eina, kur ieško informacijos, kokios informacijos dėka jis priima sprendimų, jis naudojasi labai didelių spektrų įvairiausių kanalų. Tai gali būti tiek socialiniai tinklai, tiek Google, tiek internetinės svetainės. Jis eina ieško, skaito atsiliepimus, ieško kitos informacijos, galbūt straipsnių skaito apie jūs, eina klausia kitų žmonių. Tai iš tiesų, norint padėti jam priimti tą tinkamą sprendimą arba sprendimą, kurį norite, kad jis priimtų, reikia ir būti matomam ir komunikuoti visose šitose pagrindiniuose kanaluose. Ir kad iš tiesų būtų paprasčiau suprasti, kokiegi kanalai figuruoja ir kokios jo normos, galima jį suskirstyti į tokias tradicinės tris atšakas. Tai pirmiausia, tai pirma dalis komunikacijos tai yra valdomo komunikacija. Tai yra jūs skleidžiate turinį apie save per tas platformas, kur pilnai kontroliuojate, ką jūs sakote, kada sakote, kam jūs tai sakote. Pasižiūrėsime, kokie kanalai būtent eina į tą valdomą formą. Antroji dalis tai yra gaunama komunikacija. Tai būtent, kai kiti žmonės nemokamai kalba apie jūs, dalinasi informaciją apie jūs, jūs rekomenduoja arba atvirkščiai atgraso kitus nuo naudojimosi jūsų paslaugomis. Tai yra viskas gaunama jums nemokamai, jūs dažniausiai jokios kontrolės čia neturite, kas bus apie jūs parašyta, ką pasakys žmonės ir taip toliau. Na ir trečioji dalis tai yra jau ta mokama komunikacija, tai kitai vadinama mokama reklama internete, būtent kai jūs įdedate tam tikrą biudžeto dalį ir jūsų reklama jau atitinkama auditorija yra rodoma. Dažnai, kai kalbama apie skaitinę komunikaciją, dauguma ir galvoja, kad yra tik tai mokama komunikacija, mokami kanalai, bet labai svarbios yra ir kitos dvi komunikacijos formos, tai būtent valdoma komunikacija ir gaunama. Ir pasižiūrėkime iš tiesų pačioje pradžioje apie valdomą komunikaciją. Taip pat pirminis ir tikriausiai pagrindinis valdomos komunikacijos forma tai yra jūsų internetinis puslapis. Ir 90% verslų, nesvarbu, ar jie internetiniai verslai, ar fiziniai verslai, iš tiesų turėtų turėti internetinį puslapį, nes tai dažniausiai būna pirmoji vieta, kur žmonės eina ir ieško informacijos apie jūs, kur susidaro tą pirmąjį įvaizdį, kur gauna tos informacijos, tų žinių, kurie jie ieško. Ir kalbant apie internetinį puslapį, tai jis privalo atliepti tris tikslus. Tai visų pirma, jis turi supažindinti vartotojus su jūsų preke ar paslauga, ką jūs darote, ką teikiate, kokie yra privalumai arba trūkumai galbūt jūsų paslaugos. Antra dalis, tai jis turi atsakyti į visus klausimus, kurie kyla vartotojo galvoje. Tai jeigu aš ateinu, turėdamas vienus ar kitus klausimus, skaitydamas jūsų puslapį, informaciją apie jūs, aš turiu rasti visus tos atsakymus. Jeigu vartotojas neranda tam tikros informacijos, jis negauna atsakymą į tam tikrus klausimus, kurie yra jo galvoje, iš tiesų yra didelė tikimybė, kad jis paliks jūsų svetainę, jam likus tam tikriems neiškumams, jis galbūt nebenorės su jumis bendradarbiauti. Tai pasistengite atsakyti į kuo daugiau klausimų ir pagalvokite, kokie papildomi klausimai vartotojui gali kilti skaitant ir naršant jūsų svetainėje. Ar tai būtų internetinės prekybos platforma, arba galbūt tiesiog reprezentacinis puslapis, kurio dėka jūs siekiate pritraukti vartotojus į savo fizinę buveinę. Na ir trečiasis tikslas be abejo, tai yra motivuoti ir paskatinti vartotoją daryti atitinkamą veiksmą. Tai jeigu jūs esate internetinės prekybos platforma, tai be abejo, jūsų pagrindinis veiksmas yra pirkimas, ką daryti puslapyje, kad iš tiesų vartotojas nupirktų jūsų prekę, galbūt jums reikia kažkokių tai nuolaidų pasiūlymų, lengvo apsipirkimo, greito pristatymo, gražaus dizaino, funkcionalios svetainės, visi šitie dalykai būtent paskatina arba atgraso vartotoją nuo to pagrindinio veiksmo. Jeigu jūs norite gauti kontaktus, tai kokia turi būti kontaktinė forma, kaip padaryti, kad vartotojai neapsunkinti visus šitos dalykus įvesti.
Aš apie internetinę svetainę daug neišsiplėsiu, nes iš tiesų praeitą mėnesį turėjome 2 dalių mokymus apie internetinės prekybos platformas, bet taipogi apie internetinę svetainę, ką jūs turite daryti, kad iš tiesų svetainė, jos pagalba pasiektumėt visus savo norimus tikslus, tai galite eiti į Auksu Google programos puslapį ir ten rasite būtent tai, ką matote prieš save, tai šitų 2 mokymų įrašus, tai būtent pasižiūrėkite labai informatyvus, detalus ir nuseklus mokymai, kurie tikrai, manau, padės jums iš tiesų pagerinti ir pakelti savo svetainę ar internetinės prekybos platformą į naują lygį. Antroji valdomos komunikacijos platforma ir kuri dažnai yra praleidžiama iš tiesų tam tikrų verslų, bet yra labai labai svarbi, tai vadinama Google My Business paskyra. Kasgi tai yra? O tai yra va, tai, ką jūs matote iš tiesų prieš iš save ekrane. Ir tikriausiai patys esate labai dažnai susidūrę, kai einate į Google paiešką, įvedat vieną arba kitą kažkokį taip galbūt produktą, galbūt paslaugos formą ir jums, aišku, išmeta rezultatus iš pradžių Google paieškoje, bet labai dažnai išmeta ir va tokį va žemėlapį, kur yra pažymėtos vietos, kurių jūs galite ieškoti, fizinės lokacijos ir apačioje yra nuo 3 iki 4 jau rekomenduojamų Google rekomenduojamų vietų ir jūs galite atsidaryti didesnį sąrašą. Tai vat, jeigu žiūrim į pavyzdį priešais jūsų akis, kai aš ieškojau autoserviso, tai man būtent rodo autoservisus žemėlapį Vilniuje, nes aš esu iš Vilniaus ir autoservisų tam tikrų autoservisų buveinės ir tam tikri autoservisai, vat, matote, reitinguojasi aukštai. Padagri, Skemi, Barilla ir panašiai. Tai vat, šitie autoservisai reitinguojasi čia, dėl to, jog turi Google My Business paskyrą. Tai susikūrė paskyrą ir pagal tai Google juos reitinguoja. Kodėl yra labai svarbi šita dalis, nes kartais mums atrodytų, tai man nelabai svarbu atsidurti vat, būtent šitam bloke. Aš galiu atsidurti žemiau jo, kai tam tekstiniuose rezultatuose ir žmogus paspaus. Tai keli aspektai. Tai visų pirma, net 46% visų Google paieškų yra susijusiomis su paieškomis tam tikrų fizinių vietų šalia manęs. Tai gali būti autoservisas, kirpykla, parduotuvė ar dar bet kas kitas. Tai nepaisant to, kad yra internetas, žmonės ieško ir tų fizinių lokacijų. Tai jeigu jūs turite vat, fizinį lokaciją ar tai parduotuvę, tam tikrą buveinę, būtinai turite turėti Google My Business paskyrą, nes kitaip žmonės ieškodami gali jūsų ir nerasti. O antroji priežastis, kad netgi 68% vartotojų iš tiesų ieškodami šitos informacijos, jie randa kontaktus iš Google paieškos puslapio net neįdami į prekinio ženklo svetainę. Tai va šitame atveju, kai jūs matote, ieškodamas autoserviso, aš matau ir Dagrio kontaktinį telefoną, ir adresą, ir kitų autoservisų. Tai va 68% vartotojų tiesiog iš čia pasiema numerį ir nebeina į svetainį. Įsivaizduojat, koks didelis srautas žmonių tiesiog dingsta, jeigu jūs nesat ir jūs neturit Google My Business paskyros. Bet dar svarbiau iš tiesų yra ne tik ją turėti, bet ir aukščiau reitinguotis. Turėti neužtenka, jūs galite ją turėti, būti vienas iš 20, bet būsite kažkur apačioje reitingavimuose ir pirmosiose pozicijose šitame bloke, ką matote priešais jūs net nebūsite ir jūs vartotojas nepamatys. Tai ką iš tiesų daryti, kad reitinguotumėtės aukštai Google My Business paskyroje? Tai pirminis dalykas be abejo susikurti Google My Business paskyrą, kitaip nieko mes ir nepadarysime. Tai jeigu dar neturite jos, ir jeigu žiūrite įrašą šių mokymų, padarykite pauzę, bėkite į Google paiešką, įveskite Google My Business paskyrą ir iš karto paspausite pirmąją nuorodą ir galėsite labai greitai susikurti šią paskyrą ir toliau daryti veiksmus, kuriuos tuoj papasakosiu. Antrasis etapas tai yra supildyti visą prašomą informaciją. Tai visų pirma pasirinkti tinkamą jūsų verslo kategoriją, įvesti adresu, kurio vartotojai iš tiesų galėtų jūs pasiekti ateiti pas jūs, veikinti kontaktinį telefonų numerį, taip pat ir darbo valandas. Jeigu yra tam tikri pokyčiai jūsų kontaktuose ar darbo valanduose, tai iš tiesų pakeiskite juos taip pat, nes vartotojai šitą informaciją priima ir jie ją naudoja ir gali pas jūs atvažiuoti, kai jūs tiesiog nedirbat arba susisiekti su jumis negali. Ir aprašykite savo verslą, ką jūs darote, kokias paslaugas teikite, kokių netikite. Kuo didesnis yra ir platesnis aprašymas, tuo aukščiau jūs galite reitinguotis ir to lengviau bus vartotojui suprasti, ar jūs teikite tas paslaugas, kurių jūs nori. Taipogi nepamirškite įdėti nuotraukų. Kuo turite irgi daugiau ir kokybiškesnių nuotraukų, ne tik algoritmas jūs reitinguoja aukščiau, bet ir vartotojas susidaro geresnį įspūdį. Turite autoservisą?
Įdėkite nuotraukas iš savo autoservisų, bet be abejo, kad jis būtų reprezentatyvios. Jeigu turite tam tikrą kirpyklą ar parduotuvę, galbūt darykite absoliučiai taip pat ir žmogus pamatys, apie ką yra kalbama ir galės didesnį reprezentacinį įvaizdį susitkurti apie jūs. Na ir paskutinis dalykas, kuris yra bene svarbiausias ir aš apie jį kalbėsiu šiandienos mokymuose ne kartą, tai yra atsiliepimai. Ir kaip matote priešais save, jeigu mes žiūrime į dagrį, tai jis turi 3,9 žvaigždutės iš 5 ir yra virš 200 atsiliepimų. Tai reiškia, virš 200 žmonių paliko atsiliepimus. Jeigu žiūrėsime į įvairiausios komunikacijos ir įtikinimo formas, tai su atsiliepimai yra pati paveikiausia komunikacijos forma ir tai vartotojai iš tiesų susidaro įspūdį, ar man eiti pirkti iš to tiekėjo, ar jo galima pasitikėti, ar ne. Tai skatinkite savo klientus iš tiesų palikti atsiliepimą Google My Business paskyroje. Jiems labai paprastai galite išsiųsti tiesiog nuorodą, kurią jie paspaudę galės parašyti atsiliepimą. Tai veikia, tai yra labai labai svarbus svertas, ne tik reitinguojantis, bet ir vėliau vartotojams iš tiesų randant ir einant pas jūs. Jeigu taip atsitiko, kad yra žmonių, kurie parašė neigiamus atsiliepimus, iš tiesų atsakykite į juos, nes jūs padėsite ne tik tai tam vartotojui, bet ir visiems kitiems, kurie ateina ir skaito. Nes jeigu aš ateinu ir perskaitau neigiamą atsiliepimą, nėra jokio atsakymo iš to prekinio ženklo, aš priemu tą komentarą kaip tiesą. Ir jeigu ta tiesa nėra labai maloni, aš tikriausiai ir neįsiu ir nenaudosiu jūsų paslaugomis. Vienas yra mano asmeninis pavyzdys, autoservisas čia neatsitiktinai atsiradęs, iš tiesų ieškojau, kur Vilniuje nuvežti automobilį, kuriam padariau tam tikrų žaizdų, ir iš tiesų ieškojau autoservisų ir skaičiau atsiliepimus. Ir radau porą jų, iš kelių rinkausi ir paskaičiau vieno, kito, trečio atsiliepimus, tai tas pirmasis, kurį galvojo važiuoti, paskaičiau atsiliepimus, būtent Google My Business paskyroje, tai atsiliepimai nebuvo patys teigiamiausi ir nebuvo jokio atsakymo iš to prekinio ženklo, iš tos įmonės. Tai natūraliai šitos įmonės nesirinkau. Tai kiti vartotojai daro absoliučiai tą patį, tai pasirūpinkit, kad turit komentarus, atsiliepimus, jeigu neigimi, atsakykite į juos ir padėkite žmonėms. Kita dalis jūsų valdomos komunikacijos be abejo eis per Facebook verslo puslapį. Ir jeigu žiūrint į jį, nekalbant apie jo turinį, ką ten reikia komunikuoti, ką daryti, bet bendrai kaip į savo buveinį internete, per kurią jūs galite valdyti komunikaciją, tai būtent tai yra komunikacijos kanalas. Bet taipogi tai yra pirmojo įspūdžio šaltinis. Ką daro dauguma vartotojų dabar, norėdami susižinoti, kas tai yra per prekinį ženklas ar įmonė, jie eina tiek į Google paiešką, tiek ir į Facebook tinklą ir būtent įrašo tos įmonės pavadinimą ir pasižiūri, kas yra jų Facebook profilį. Ganau tapo toks normalus įprotis mums susiieškoti informacijos. Ir susu, jeigu jis nueina į jūsų profilį, pamato arba galbūt jo nėra, arba ten visiškai yra dykuma, vakumas, galbūt paskutinis įrašas buvo prieš 2 metus, yra 2 sekėjai ir nieko daugiau nedaroma, tai tas pirminis įspūdis būna labai blogas. Ir jūs tą pasitikėjimą nekuriat, o greunat, jeigu jis jau bent kažkoks tai buvo. Kai kalbėjau apie internetinės svetainės praeituose mokymuose, minėjau, kad pasitikėjimo kūrimas internete yra labai svarbus svertas vartotojui priimant sprendimą ir jis kūrimas iš mažyčių dalelyčių. Tai būtent vienas iš jų yra, kaip atrodo jūsų Facebook verslo puslapis. Taipogi atsiliepimai. Žmonės irgi yra dažnai linkę palikti atsiliepimus Facebook verslo puslapyje, tai tie patys komentarai, rekomendacijos, kaip ir Google My Business paskyroje, galvoja ir čia. Na ir be abejo, pats naujausia priemonė, kaip kai kurie prekiniai ženklai išnaudoja Facebook tinklą, tai naudoja jį kaip internetinės parduotuvės puslapį netgi. Ten galite susikelti savo prekes ir nebūtina turėti internetinio puslapio, kad parduotumėt, kad vartotojai su jumis susisiektų būtent pažiūrės savo prekes. Lietuvoje šis būdas dar nėra labai prigijęs, jis nėra labai įprastas, tai didelės sėkmės iš tiesų siūlyčiau nesitikėti, galite iš tiesų, bet daug, žiūrint iš praktikos, tai iš tiesų neatsvers internetinės svetainės, bet žiūrint link kur juda vakarai ir Azija, iš tiesų aš manau, Lietuvai irgi ateistas vadinamas social shoppingas, kai žmonės perka tiesiai iš socialinių tinklų. Keli patarimai, kuriuos norėčiau duoti, kalbant apie jūsų Facebook'o verslo profilį, tai visų pirma, supildykite visą informaciją apie savo verslą. Tie blokai, kurie yra ten, jie nėra tam, kad būtų užtušti, bet iš tiesų vartotojas ateina, jį ir skaito, tai supildykite kuo daugiau ir kuo išsamesnė ir įtaikingesnė informacija. Kalbant apie įrašus, neišsiplėsiu, kiek jų reikia, tai yra kiekvieno prekinio ženklo strategija ir taktika, bet norint sukurti tą tinkamą
pirminį įspūdį ir bendrai, kad iš tiesų virsmas vyksta, ta įmonė prekinis ženklas yra gyvas, bent vienas, du įrašai savaitę yra rekomenduojami vien dėl to gyvumo palaikymo, kad iš tiesų egzistuojate, o nesate miręs. Jeigu tik pradėjote iš tiesų verslą, įrašus galite paskelbti atgalinę datą, sukuriant, sakykime, tam tikrą vaizdą, kad iš tiesų komunikacija vyko iš anksčiau, tai jums gali būti daug paprasčiau vėliau komunikuoti. Žiūrint į sekėjų kiekį, vėlgi, labai plati tema, apie ją galima būtų kalbėti ir kalbėti, bet žiūrint apie pasitikėjimo sukelimą, tai yra toks 1000 sekėjų, galima būtų sakyti, toks skaičius, tokia riba, turint virš 1000 iš tiesų parodoma, kad prekinis ženklas arba įmonė jau kažką daro, jie žmonės pasitikė, jie su jie bendarbiavo. Tai irgi stengitės turėti bent 1000 ir jau tada šitą pirminį darbą būsite padarę. Ir vėlgi, jeigu yra atsiliepimai klientų, atrašykite juos ir prašykite savo klientų, kad jie paliktų atsiliepimus taip pat. Ir pradžioje, kai kalbėjau apie internetinę svetainę, sakiau, kad 90% verslų privalo juos turėti ir yra likę tie 10%. Tai aš esu, va tie 10% jiems nebūtina turėti internetinę svetainę, o jie pasinaudoja Facebook My Business paskyra kaip pagrindinė internetinė buveinė. Kokie tai gali būti verslai? Tai vienas iš jų tai yra kirpyklos. Ir prieš visus jūs matote kirpyklą punktą, kurioje aš lankausi, nepaisant to, kad pastarosiomis dienomis jie iš tiesų pasileido savo internetinę svetainę, bet prieš tai visą komunikaciją, bendravimą su vartotoju, kliento aptarnavimą, rezervavimą laiko vykdė per Facebook verslo paskyrą, nes ten yra tikrai priemonių, kurių pagalba galit registruoti vartotojus, rezervuoti jų laiką, bendrauti, palaikyti ryšį ir jie puikiai tai darydavo. Antrasis pavyzdys tai yra keramikos studija, kurią lanko mano sužadėtinė, tai irgi visa komunikacija su ta studija vykdo per Facebook tinklą. Ji rezervuojasi laiką, kada jie teisi pamokas arba kada nori pasinaudoti studiją, jie gauna priminimus prieš dieną ir prieš valandą, kada ateina jos laikas, irgi patogi platforma, būtent tokio tipo verslams ir internetinis puslapis ne visada yra būtinas. Na ir trečioji, kuri iš tiesų yra dažniausiai pasitaikanti, tai yra restoranai ir kavinės. Nes joms iš tiesų pagrindiniai informacijos šaltiniai, ko ieško žmonės, tai yra telefono numeris, tai yra kontaktinis adresas, darbo valandos, na ir meniu. Jeigu galbūt turite specialius dienos pasiūlymus, tai taipogi. Ir visą šitą informaciją labai paprastai galite įkelti į Facebook puslapį ir taip žmonės su jumis susisiekia. Tai prieš jūs yra vienas tailandiečių maisto restoranas Vilniuje Vatai Tau, kurie puikiai veikia Facebook My Business, Facebook Business paskyros pagalba ir aš su jais irgi komunikuoju arba užsakau maistą ar staliuką, taipogi pasinaudodamas jų paskyrą. Kadangi natūraliai gali kilti klausimų, tai pakalbėjom čia apie Facebook paskyrą, tai kągi man ten daryti. Sakiau, apie turinį daug nekalbėsiu, bet bendrai galiu pasidalinti vienu tokiu praktiniu patarimu, koks turi būti turinys. Ir iš tiesų turinys turi būti toks, kuris suteikia vertę, ne tik vertę jūsų vartotojui, bet iš tiesų vertę jūsų verslui. Ir žiūrint į vairiausius tyrimus ar apklausas, galime išskirti tris kategorijas turinio, kuris iš tiesų verta skleisti, kuris iš tiesų verta galvoti ir kurti. Tai visų pirma yra informacinis turinys apie jūsų produktą ir paslaugą, kurie pristato būtent šitos dalykus. Tai yra edukacinis turinys, padeda vartotojams išspręsti vieną arba kitą problemą, instruktuoja. Kai vienas pavyzdys gali būti, jeigu jūs esate dviračio parduotuvė arba dviračio mechanikas ir jūsų tikslas yra gauti klientų pas save, jūs taipogi galite Facebook'e dalintis edukaciją, kaip susitvarkyti vieną arba kitą agregatą dviratyje, kaip paruošti žiemą ir panašiai. Vartotojai gavę šitos naudos jau turės jūs mintyje, kai jiems reikės paslaugos, kurią jūs teikite. Na ir trečioji dalis tai yra pramoginis. Tai yra nuotraukos, visokios linksmos, paveiksliukai ir kiti dalykai. Tai irgi žmonėms tas patinka, jie naudoja socialinius tinklus tam, kad atsipalaiduoti. Jeigu norit pasiekti kuo geresnius rezultatus, šitos tris turinio tipus formas turite maišyti. Jeigu jūs komunikuojate vien per informacinį turinį, vien kalbat apie savo produktus, paslaugas ir jokios kitos vertės nesukuriat, tai gaunasi jūs kaip esat halės turgus. Ateina žmogus, pasižiūri ir išeina. Jokios iš tiesų vertės didesnis neduoda. Tuo tarpu, jeigu skelbėt vien pramoginio turinį, vien kačių kur šuniukų nuotraukas, na, dažniausiai iš tokio turinio jūs neįtikinsit vartotoją, kad jis įsigytų jūsų produktą. Nebent be abejo jūs esate šuniukų arba kačiukų tam tikroj nišoj. Tai galbūt gali suveikti. Pereikim tada prie gaunamos komunikacijos. Tai kasgi tai yra? Tai gaunama komunikacija iš tiesų tai yra žinomumo didinimas per kitų asmenų ar šaltinių
nemokamai sukurti ir paskelbtą turinį apie jūs. Tai būtent čia yra labai svarbu paminėti, kad tai yra nemokamas, nes jeigu jūs jau užperkate tą turinį, tai tampa mokama reklama ir būtent tai gali būti arba fiziniai asmenys, arba trečiosios šalys. Dažniausiai internete pasitaikantis gaunamos komunikacijos formos, tai yra nemokami straipsniai internetiniuose portaluose, tai gali būti paminėjimai socialiniuose tinkluose, YouTube filmukai, kur žmonės daro atsiliepimus apie jūsų prekį arba produktą, įrašai rekomendacijos formose arba tam tikrose puslapiuose, galbūt komentaruose netgi, bei mano minėti atsiliepimai. Ir iš tiesų žiūrint tas visas mūsų tris komunikacijos formas, apie kurias šiandien kalbėsime, gauta komunikacija bendrai vartotojų yra pripažįstama kaip patikimiausia komunikacija, nes jie ateina iš trečiųjų šalių, kurie sąlyginai yra objektyvus, tai mes tą informaciją priimame labiau negu iš to prekinio ženklo. Prekinis ženklas gali komunikuoti apie save bet ką ir nebūtinai vartotojas tai priims kaip užties. Bet jeigu yra kažkoks pašalinis šaltinis, kuris tą patį sako, mes šitą informaciją priimame daug labiau, daug arčiau. Tai vėlgi, jeigu jūs šiuo metu nedirbate ties gaunamą komunikaciją, labai skatinu tai daryti, nes sukursite žymiai didesnį pasitikėjimą iš vartotojo perspektyvos. Keli patarimai, kaip jūs galite gauti tos komunikacijos, gaunamos komunikacijos ir turinio daugiau. Tai visų pirma, skatinkite žmonės dalintis nuotraukomis arba istorijomis, paminint jūsų socialinius profilius. Ir tai galima padaryti labai įvairiai. Vienas iš pastarųjų tokių gana populiarių būdų, ką esu matęs, ypač internetiniai prekyboj, tai kai yra siunčiamas siuntinys, žmogus atidaro, gauna ten ne tik tai savo produktą, bet ir tam tikrą brošiūrą arba lankstinuką, paprašant ar galite pasidalinti mūsų produktu ar savo nuotrauką savo socialiniuose tinkluose ir mes tada irgi šitą nuotrauką būtent pasidalinsime. Tai būtent paskatinti tą žmogų pasidalinti fainą linksmą emociją ir taip skleisti informaciją apie jūs. Vienas toks virtualus pavyzdys būtų mano, jeigu aš lankyčiausi Joniškė, tai būčiau apsilankęs krepšinių muziejuje ir jeigu tam tikri žmonės iš tiesų iš to muziejaus arba galbūt muziejų pačiame būtų pasidalinkite savo įspūdžių apie muziejų, tai žmonės yra linkę dalintis geromis emocijomis ir iš tiesų tai nėra didelis darbas. Tai būtent mano toks būtų pasidalėjimas ir jau Joniškė iš tiesų šitas centras gauti didelės naudos, nes mano pažįstami, mano tos draugų rato socialiniuose tinkluose pamatytų šituos įrašus ir tai būtų visiškai nemokama. Antroji dalis, tai be abejo, dalinkitės tais įrašais. Tai jeigu, vat, kalbant apie Joniškį muziejų ir mane, aš pasidalinau savo emociją, savo nuotaiką, parašiau atsiliepimą iš tiesų ant savo sienos, tai tas Joniškio krepšinių muziejus gali iš tiesų paimti tą įrašą ir pasidalinti jį ant savo sienos, jeigu aš neprieštarauju. Ir tokiu būdu jūs kaip prekinis ženklas pasieksite didesnį dalį ir savo potencialių galbūt klientų, kurie seka jūsų puslapį, bet dar neapsisprendė ir pirkti paslaugą iš jūsų ar ne. Trečiasis dalykas, tai iš tiesų kurkite turinį, kurio vartotojai dalinasi. Kokio turinių vartotojai dalinasi? Tai yra trijų kategorijų, galima taip suskirstyti turinį. Tai visų pirma, turinys, kuris atspindi jų vertybės ar pažiūros. Dėl to labai dažnai matome žmonių sienų pasidalinimą tam tikromis socialinėmis akcijomis, iniciatyvomis, socialinėmis problemomis ir panašiai, nes būtent jie taip parodo savo vertybės ir savo pažiūros ir nori identifikuoti savęs su šitais dalykais ir kad kiti jų pažįstami ir aplinkiniai interpretuotų juos taip pat. Tai jeigu jūsų prekinis ženklas vienaip ar kitaip gali dalyvauti šitoje diskusijoje, tai irgi galite tai daryti ir kurti istorijas ir įrašus būtent apie šituos dalykus. Antroji dalis tai yra būtent turinys, kuris mūsų manimų, mūsų aplinkiniams ar mūsų pažįstamiems draugams, su kuriais mes esame susikontaktavę, bus naudingas arba įdomus. Tai čia būtent eina ta edukacija. Jeigu aš matau, kad su manim dviračių taisykla pasidalino įrašų, kaip paruošti dviratį žiemai ir aš žinau, kad mano draugų rate yra nemažai tokių pačių dviratininkų, aš be abejo šitų įrašų pasidalinsiu, nes aš irgi noriu būti naudingas jiems. Tai veikia žmonių pasąmonė iš tiesų ir tokie veiksmai yra labai dažnai atliekami, tai pasinaudokite šitų. Na ir trečiasis dalis tai yra turinys, kuris sukelia emocijas. Tai vat visi šuniukai, kačiukai yra būtent čia, nes sukelia fainas emocijas, yra linksma, yra pramoginis turinys. Iš prekinio ženklo, kaip galite komunikuoti tas emocijas ir jas pakelti, jas aktyvuoti jūsų potencialiuose klientuose, tai yra dalintis istorijomis.
galbūt kaip jūsų paslauga, kokią rezultatą pasiekė, kaip galbūt pakeitė vieno arba kito žmogaus gyvenimą. Galbūt pasidalinkite istorijomis apie savo darbuotojus, apie savo įmonę, kokį kelią yra įveikusi, kokius iššūkius įveikusi taip pat. Šitos istorijos mus žavė nuo pat praeities ir mes esam linkę dalintis istorijomis taip pat. Kitas būdas tai yra iš tiesų mėginti būti nemokamai publikuotam tam tikrose internetiniuose portaluose. Tai iš tiesų padaryti nėra paprasta, nes be jūsų yra šimtai kitų prekinių ženklų, kurie tai nori padaryti. Tai iš tiesų, jeigu norite, kad apie jūs būtų nemokamai paskleista informacija, tai nesusimokat už savo straipsnių, kad nemokamai apie jūs patalpintų, tai turi būti ne reklaminis straipsnis, tai turi būti vėlgi tam tikra istorija, įdomus turinys arba edukacija, kuri būtų įdomi to žurnalisto arba to leidėjo auditorijai. Tai jeigu jūs turite tokią istoriją, jeigu neturite, pagalvokite, galite sukurti, galbūt tam tikrą statistiką pasinaudokite iš savo prekinių ženklų ar vartotojų naudojimosi, sukurkite įdomią edukaciją, informaciją ir išsiųskite internetiniams portalams ir iš tikrųjų atsirastų, kurie mielai pasidalins, jeigu informacija yra vertinga ir nėra per didelės reklamos joje. Kitas būdas tai irgi, jeigu jūs figuruojate tam tikram versle, kur yra nemažai socialinių grupių sukurta apie tą temą, tai vat mano vėl minėti dviračiai yra nemažai dviračių temų, galite, jeigu vėl turite edukacinį kažkokį tai turinį, paprašyti to socialinių grupių administratorių, kad jie irgi pasidalintų jūsų straipsnių informaciją būtent apie tą dalyką, kurį jūs kleidžiate, irgi galite susilaukti sėkmės. Na ir paskutinysis dalykas, tai be abejo pasiūlyti savo produktą ar paslaugą nuomonės formuotojams. Ir iš tiesų, kalbant apie nuomonės formuotojus, irgi yra labai plati tema. Bet kodėl jie vis dar veikia, nepaisant to, kad jų įtaka iš tiesų mažėja ir jų įtaka pardavimams arba rekomendacija mažėja, bet visgi jie aplink save būrė panašią auditoriją iš tiesų, kurie jie patys yra, jie su jie komunikuoja ir ta auditorija bent iš dalies iš tiesų jie pasitiki ir pasitiki jų rekomendacijomis. Yra ne viena iš tiesų istorija ir Lietuvoje taip pat, kaip tam tikri nuomonės formuotojai iš tiesų, taip sakyt, išvežė tam tikras kampanijas arba tam tikrus prekinius ženklus, pardavė milžiniškus kiekius produkcijos, vien dėl to, kad šitie prekiniai ženklai su jais bendarbiavo, bet be abejo, bendarbiavimas buvo ilgalaikis, o ne trumpalaikis. Kalbant apie darbą su nuomonės formuotojais, tai ką iš tiesų čia daryti, jeigu jūs norite gauti komunikacijos iš jos, tai visų pirma atrinkti tuos nuomonės formuotojus, kurie atitinka jūsų prekinį ženklą ir atitinka jų auditoriją, atitinka jūsų tikslinį segmentą taip pat. Aišku, yra labai dažnai mums norisi, kad apie mus patys didžiausi nuomonės formuotojai pasidalintų mūsų įrašų, bet labai dažnai tie nuomonės formuotojai, jų sekėjai yra absoliučiai visi žmonės, arba tai būna ypač paaugliai. Tai, kad jie pasidalina, iš tiesų jums naudos nebus beveik jokios. Tai irgi pagalvokite apie tai. Antras būdas, tai antra dalis, tai aišku, yra susitarti dėl bendarbiavimo. Tai visų pirma, kokie bus įrašai, kaip bus dalinamasi jūsų produktų arba paslauga, kiek to turinio formato jūs turėsite, bei be abejo, koks bus apmokėjimo modelis. Ir galima sakyti, yra trys tokie populiariausi apmokėjimo modeliai. Pirmas, tai yra jūs tiesiog sumokate už įrašą ir tos kainos be abejo sviruoja nuo priklausomai nuo sekėjų kiekio ir galbūt nuo to, ant kiek nuomonės formuotojas yra paklausus, bet iš tiesų, jeigu planuojate dirbti su tais jau labiau žinomais nuomonės formuotojais Lietuvoje, tai tikėkitės, kad mokėsite virš 500 eurų už tam tikrą įrašą, story arba kitą turinio formatą. Bet yra ir kitų būdų. Tai vienas iš tų, tai iš tiesų susitarti, duoti tam tikram nuomonės formuotojui nuolaidos kodą ir iš tiesų sakyti, kad tie pardavimai, kurie ateina per tą kodą, tam tikrą pajamų dalį jūs dalinsitės su nuomonės formuotojui. Irgi gana dažnas būdas, bet jis veikia tik tai su jau galbūt mažiau sekėjų turinčių nuomonės formuotojais, kadangi jie yra labiau linkę dirbti tokių pavidalų. Na ir trečiasis būdas, tai jau jeigu jūs dirbate su vadinamais tais mikro nuomonės formuotojais, mikro influenceriais turinčios labai mažai sekėjų, tai tiesiog turėti barterinius mainus. Jūs tiesiog duodate savo produkciją už galimybę, kad tas žmogus iš tiesų pasidalins su savo sekėjais apie jūsų produktą, duos tam tikrą atsiliepimą. Tai vėlgi, rinkitės tuos, kurie atitinka jūsų tikslus, jūsų prekinį ženklą ir strategiją. Na ir trečioji dalis, iš tiesų, kuri dažnai yra pamirštama, tai panaudokite tą turinį, kurį sukuriate nuomonės formuotojai ir jūsų socialiniuose tinkluose. Dalinkite su savo sekėjais, galbūt naudokite reklamos, jeigu esate sutarę, ir kitaip skleiskite. Nes iš tiesų būtų labai
gaila, jeigu visas tas turinys išliktų tik tai nuomonės formuotojo sienos arba dingtų po 24 valandų, jeigu tai yra Instagram story formatas. Šiuo pasinaudokite ir toliau skleiskite. Na ir ką, pereiname tada prie mokamos komunikacijos. Tai iš tiesų komunikacijos forma, kai mes mokame tam, kad mūsų turinys būtų pamatytas vieno ar kito žmogaus. Ir kalbant apie Lietuvą, pagrindiniai mokamos komunikacijos kanalai tai būtų šie. Tai visų pirma yra Facebook ir Instagram socialiniai tinklai, nes jie yra, su Lietuvoje yra patys didžiausio socialiniai tinklai. Taip pat yra LinkedIn, kuris neseniai perkopė 500 000 vartotojų Lietuvoje. Bet komunikacija jame ir iš tiesų yra gana sudėtinga. Reklama taipogi yra pati brangiausia ir jį veikia, aš sakyčiau, tik tai verslas verslui kai kada. Tai labai atidžiai pagalvokite prieš eidami ir kurdami reklamą ten, nes iš tiesų tai bus gana sudėtingas procesas, bet gali atnešti taipogi gerų rezultatų. Na ir Google platforma savyje turi labai daug produktų, apie juos ir pakalbėsime. O jeigu kalbam apie tą vadinamą banerinę reklamą, tai yra vaizdinė reklama, tai tada mes turime tokius 3-4 populiariausius lietuviškus portalus. Tai Delfi, 15 minučių, LRytas ir TV3 LT. Tai yra patys didžiausi ir populiariausi mokamos kanalos formatai, kadangi jie turi didžiausią pasiekiamumą visos mūsų auditorijos. Tai pasižiūrėkime dabar į kiekvieną iš jų, kokie jų yra privalumai, kokie iššūkiai. Tai kalbant apie Google, tai jį įeina, galima sakyti, tokios 5 pagrindiniai reklamos kanalai. Tai pirmoji tai yra Google paieška, tada mes turime reklamą Gmail elektroninėje pašto dėžutėje, turime reklamą YouTube platformoje, tada yra banerinė reklama internetiniuose portaluose, bei reklama mobiliosiuose programėlėse. Kalbant apie Google paieškos reklamą, tai be abejo, kiekvienas iš jūsų esate su ja susidūręs. Tiek naršant mobiliajame telefone einantį Google paiešką, tiek ir nešiojamame kompiuterį. Ir būtent, kai atsidarote, įvedate vieną arba kitą raktažodį, prieš jūsų ekrane, sakykime, yra įrankis. Ir pirmasis rezultatas, kuris matote, yra vėliavėlė ad, arba jeigu jūsų naršyklė yra lietuviškai, bus skelbimas, tai būtent yra, kad tai yra mokama reklama ir šitas prekinis ženklas ten atsirado, nes mokėjo. Šis reklamos forma yra puiki dėl to, jog mes galime pasiekti vartotoją, kuris turi aukštą ketinimą tam tikrai informacijai arba prekiai. Ką tai reiškia? Jeigu aš ieškau įrankių, tai iš tiesų aš jau parodau, kad aš turiu arba intenciją pirkti tam tikrą įrankį, arba aš noriu gauti labai konkrečios informacijos arba vieną arba kitą įrankį, gal prekinį ženklą to įrankio ir galiausiai įsigyti šį produktą. Tai reiškia šitą, jeigu mes turime įrankį LT, va, ką jūs matote prieš įsive, jam nereikia įtikinėti manęs, kad man reikia plaktuko arba man reikia grąžto padaryti vieną arba kitą dalyką namuose. Aš jau iš tikrųjų turiu tą intenciją, jam tai lieka man parduoti. Tai va būtent dėl to šitas kanalas yra labai labai efektyvus ir naudojamas bene dažniausiai, kalbant tiek apie internetinę komerciją, tiek ir apie fizinės vietas. Šią reklamą mes kontroliuojame pagal įvestą frazę, tai prieš jūs prekinį ženklas nori rodyti reklamą, kai žmogus įveda žodį įrankiai, aš galbūt galiu pasirinkti rodyti reklamą tik, kai žmogus įveda žodį plaktukas, arba nerodyti reklamos, kai žmogus įveda plaktukas, nes arba neturiu tokio asortimento, arba matau, kad labai dažnai žmonės, kurie ieško šito raktažodį, iš tiesų produkto neperka, bet nori tik tai tam tikros informacijos arba edukacijos. Google reklama, jeigu yra prekinių ženklų, kurie nori reklamuotis tam tikram raktažodyje, visada bus pirmoje top 4 Google pozicijose iš tiesų. Tai jeigu norite ten atsirasti, tai iš tiesų negalėsite tai padaryti be reklamos, jeigu yra reklamuojami iš tiesų, jeigu kiti prekiniai ženklai reklamuojasi tam raktažodžiui. Na ir visa reklama iš tiesų yra paremta tekstinė reklama, tai nėra jokių nuotraukų arba video, bent šiuo metu viskas yra teksto pavidalu. Kokiegi yra privalumai ir kokie yra iššūkiai Google paieškos reklamos? Tai pirmas privalumas tai nėra jokios platformos mokesčių. Skambėtų gana ironiškai, nes iš tiesų už reklamą tai jums reikės mokėti. Tai kaipgi čia gali būti, jog nėra platformos mokesčio? Tai yra labai paprasta iš tiesų. Tam, kad jūs turėtumėt prieigą prie platformos, kurtumėt reklamą, jums nereikia papildomai nieko mokėti. Nes yra kitų platformų, apie šiandien nekalbėsime, bet jų yra tikrai nemažai, kur ne tik turite mokėti už reklamą, bet ir turite mokėti tam tikrą technologijos mokestį, kad jūs turite prieigimą prie šitos platformos. Tai vat kalbant apie Google paiešką, tai šitos platformos mokesčio nėra.
Reklama yra labai lengvai pagaminama, tai yra tik tai tekstas, tai iš tiesų nesvarbu ir kokia kalba jūs reklamuojate, tą tekstą išversti bus labai labai paprasta. Galime pasiekti jau mano aptartas aukšto ketinimo pirkti auditorijas, dėl to šitas kanalas dažnai yra pasirinkamas internetinės prekybos platformų, nes iš tiesų generuoja gerus rezultatus. Galite turėti aukščiausios pozicijos Google paieškoje ir tai yra labai svarbu, nes beveik 80% vartotojų neeina toliau negu pirmas Google paieškos puslapis. Jie kokią informaciją randa ten, jiems tos ir užtenka. Tai 80%. Tai jeigu norite, kad iš tiesų jūs vartotojas rastų, pas jūs ateitų, jūs privalote būti pirmame Google paieškos puslapyje. Taipogi jūs galite pasinaudoti algoritmais. Ir apie tai, šitas privalumas yra visose platformose, apie kurias šiandien kalbėsiu, tai noriu šiek tiek pradžioje paminėti, kas tai yra. Tai įsivaizduokite, jūsų biudžetas yra limituotas, sakykime, yra 100 eurų, bet ir jūs už tą 100 eurų, sakykime, galite parodyti reklamą 100 žmonių. Bet yra 10 tūkstančių žmonių, kurie būtent ieško šitos frazės, kurią jūs norite rodyti reklamą. Tai natūraliai jūsų reklama bus rodoma vieniems žmonėms, o nebus rodoma kitiems žmonėms. Pagal kągi nuspręsti, kam bus rodoma, kam bus nerodoma. Ir jau čia į visą tą žaidimą įsivelia algoritmai, būtent Google reklamos algoritmai, kuriuos galite nustatyti, koks yra jūsų tikslas ir kokiems žmonėms, kokio profilio žmonėms jūs norite rodyti reklamą. Jeigu jūsų tikslas yra atvesti kuo daugiau žmonių į jūsų puslapį, tai jūsų reklama bus būtent rodoma tiems, kurie turi didžiausią tikimybę paspausti ant reklamos. Jeigu jūsų tikslas yra turėti kuo daugiau pardavimų puslapį, tai pasirinkę atitinkamą algoritmo parametrą, irgi jūsų reklama bus rodoma tik tai tiems žmonėms, kurie turi didžiausią tikimybę padaryti pirkimą. Jeigu jūs esat nusistatę tam tikrus pardavimo tikslus, sakykime, vieno vartotojo pritraukimo kaina negali būti didesnė negu 2 eurai, tai taipogi algoritmas tik tai atitinkamiems žmonėms rodys jūsų reklamą. Tai yra nuostabus iš tiesų būdas atsijoti visus kitus žmonės, kurie netitinka jūsų tikslo ir komunikuoti tik tai su tais, kurie suteiks jums pačią didžiausią naudą. Tai jeigu naudojatės Google paieškos reklama, iš tiesų įsigilinkite į skirtingus algoritmus, ką jie duoda, ką jie atneša, nes padarius pokytį iš vieno algoritminio parinkimo į kitą, rezultatai kardinaliai iš tiesų pasikeičia. Ir dažnai tai būna viena dažniausių klaidų, kurias aš matau, kai dirbu su prekiniais ženklais ir padedu jiems iš tiesų gerinti Google paieškos rezultatus. Na ir galiausiai iš tiesų už Google paieškos reklamą mokėsite tik už paspaudimus. Tai reiškia, jeigu jūs parodėte savo reklamą 100 žmonių, nei vienas iš jų nepaspaudė, tai jūs ir nieko ir nemokėsite. Kalbant apie iššūkius, tai tam tikrose nišose iš tiesų paspaudimo kaina gali būti labai aukšta. Tai jeigu mes kalbam apie vidutinį, sakykime, Lietuvos vidurkį, tokio kaip paspaudimo kainos net nėra, labai priklauso nuo nišos, tai gali būti nuo 10 galbūt centų iki 50-60 centų už vieną paspaudimą. Bet jeigu jūs konkuruojate, jeigu jūs veikite labai konkurencingoje nišoje, kur yra dideli marketingo biudžetai, galbūt tai yra tam tikra technologija, galbūt tai yra draudimai, galbūt tai yra prekyba akcijomis ar kiti dalykai, ten iš tiesų paspaudimo kaina gali būti iš tikrųjų gana didelė, kadangi didelė yra konkurencija, bet ir vartotojas, kuris atėjęs per tą paiešką, gali palikti gana nemažą pinigų dalį jūsų versle. Tai irgi tą turėkite omenyje. Ir pasiekus pirmuosius rezultatus su Google paieška, iš tiesų ką padaryti yra gana paprasta ir vėliau pasidalinsiu resursais, kurių pagalbos galite išmokti, kaip tai daryti. Toliau gerinti šitų kampanijų rezultatus iš tiesų gali būti gana sudėtinga, tai gali būti iš tiesų iššūkis ir jums reikės papildomos kompetencijos. Tai arba patys turėsite išmokti, arba dirbti su partneriais. Kadangi konkurencija, kaip sakiau, yra labai didelė, žmonės, kurie arba jūsų konkurentų reklamas prižiūri irgi kompetentingi specialistai, tai būtent ten jau prasideda tas žaidimas detalėse, kad pasiekti kuo geresnius rezultatus. Antrasis formatas tai yra Google banerinė reklama. Tai būtent tai, ką jūs dažnai galite pamatyti Delfi ar 15 minučių, arba vat ekrane prieš jūs, kad mes matome kamelijos reklamą. Tai būtent irgi jūs galite čia patekti per Google banerinę reklamą, kitaip dar vadinamas šitas kanalas Google Display Network arba sutrumpintai GDN. Tai kas tai yra? Tai yra vaizdinė reklama, dažniausiai tai yra statinė arba galbūt animuota reklama, vizualinė reklama vietiniuose ir tarptautiniuose portaluose. Ar tai būtų Delfi, 15 minučių, galbūt BBC, Guardian ar bet kas kitas,
kas iš tiesų leidžia šitą reklamą savo portalus. Turime labai platų auditorijos pasirinkimą šitam kanale ir aš apie jį šiek tiek pakalbėsiu vėliau, bei taipogi yra nemažas skirtingų formatų pasirinkimas. Kokie yra privalumai ir iššūkiai šito Google Display Network arba kitaip Google Display banerinės reklamos kanalo? Tai visų pirma, taipogi nėra jokios platformos mokesčio, reklama yra nesunkiai pagaminama, nors tai yra sunkiau negu kalbant apie Google paaišką, kur yra tekstinė reklama, bet iš tiesų, ko jums užtenka labai dažnu atveju, tai turėti tik tai porą eilučių teksto, tada turėti kvadratinį tam tikrą nuotrauką arba kitai vadinamą vaizdinį skidelį, banerį, taip pat stačiakampį ir viskas. Jums nereikia ten 5-10 skirtingų formatų ar dimensijų, jūs duodami šituos pagrindinius vienetus Google platformai, jau pati pritaikėsi su reklamą pagal plotą, į kurią gali šitą reklamą įdėti internetiniuose portalus. Kaip ir minėjau, yra labai platus vartotojų parinkimas, tai reiškia, jūs galite labai tiksliai atitaikyti, kam norite rodyti šitą reklamą, vėliau pakalbėsime, kas tai yra. Jūs turite galimybę iš jūsų gana nebrangiai būti matomi didžiausiose Lietuvos naujienų arba tarptautinių tinklapių portaluose. Vėlgi, kaip ir su Google paieška, galite pasinaudoti tais pačiais algoritmais, kas yra labai efektyvu ir naudinga, ypač jeigu jūsų tikslas yra tiesioginiai pardavimai internete. Parodymo kainos irgi yra gana žemos, tai jums nereikės mokėti milžiniškus pinigus, kad jūsų reklama būtų pamatyta, bei jūs turite galimybę rodyti pakartotinę reklamą. Kai žmogus apsilanko jūsų puslapyje ir jūs norite būtent rodyti specifinį žinutę, galbūt specifinį nuotrauką, tik tai tiems žmonėms, kurie iš tiesų pamatė, buvo jūsų puslapį ir apžiūrėjo galbūt produktą, o galbūt paliko prekę krepšelį. Kokie yra iššūkiai, tai jeigu žiūrėsime bendrai į internetinius portalus ir, sakykime, jūsų tikslas yra būti pačiame viršuje, virš netgi antraštės, turėti labai didelį tą formatą, kur tikriausiai daugelis esate matę, arba kitus labai specifinius arba inovatyvius reklamos formatus, to pasiekti su Google Display Network reklama gali būti labai sudėtinga. Tam iš tiesų jūs jau galbūt jums labiau tiktų vadinamas tiesioginis pirkimo būdas, kai turite skambinti jau tiems dienraščiams ir tartis tiesiogiai, kad būtume jūsų produktas būtų rodomas tam tikrose plotuose už tam tikrą kainą, tam tikrą laiką. Žiūrint, kalbant apie reklamos auditorijas, kaip sakiau, yra labai tikslios ir jūs galite jomis pasinaudoti siekiant kuo geresnių tikslų. Ir va čia jau prasideda visas skaitmeninės mokamos komunikacijos grožis, kai mes konkrečiai parenkam, ką mes norim rodyti reklamą, būtent tiems žmonėms, kurie atitinka mūsų tikslus, mūsų auditorijos aprašymą, mūsų segmentavimą, mūsų produktą, jo poreikius ir panašiai. Tai visų pirma, galime parinkti auditoriją pagal demografinius bruožus. Tai būtų amžius, lytis, jų gyvenamoji vieta arba lankoma vieta, kalba, kurią jie kalba, bei interesai. Pavyzdžiui, kelionės, kulinarija, sportas, laisvalaikis griname ore, teatras ir taip toliau ir panašiai. Tų kategorijų yra labai labai daug. Tai būtent labai galite konkrečiai atrinkti. Jeigu jūsų produktas yra labiau orientuotas į aukštesnių pajamų žmonės, tai galite galvoti, kokios veiklos domina tos žmonės. Galbūt tai yra teatrai, galbūt tai yra kinas, galbūt tai yra vakarienė, restoranuose arba kavinėse ir irgi galite parinkti būtent šituos interesus. Antroji dalis tai yra kontekstas. Tai būtent galite parinkti, kokiose internetiniuose portaluose ir vietose norite rodyti tą reklamą. Grįžtant, jeigu prie mano pavyzdžio dviračių parduotuvė, tai aš galiu parinkti visų pirma, kad noriu, kad mano reklama būtų rodoma tik tai tose temose, kurios kalba apie sportą. Tai būtent mano reklama bus rodoma tik tai prie sporto straipsnių. Taip pat galiu parinkti, kad būtų įrodoma tik tai tose straipsniuose, kurie turi raktažodį dviratis, arba dviračių remontas, arba dar kažkas. Bei galiu parinkti specifinius puslapius. Sakykime, vat noriu, kad mano dviračių reklama būtų rodoma krepšinių portalas. Tai galiu pasirinkti krepšinis net, basket news ir visa kita. Na ir trečiasis būdas tai yra elgsena. Tai iš tiesų netgi per banerinę reklamą galime pasiekti žmonės priklausomai nuo jų paieškos elgsenos. Tai jeigu kažkoks žmogus ieškojo dviračių taisyklą per Google paiešką ir nuėjo 15 minučių, aš jam galiu rodyti būtent savo parduotuvės banerį, reklamą 15 minučių, būtent taip jį parinkdamas. Taipogi galima rodyti pakartotinę reklamą, apie kurią užsiminiau, pagal tam tikrus gyvenimo įvykius atrinkti savo auditoriją, bei
pateikti Google platformai jau esamus jūsų klientus ir per jų bruožus bus formuojama, vadinama, panaši auditorija jau iš algoritminės perspektyvos. Toliau turime reklamą Gmail pašto dėžutė. Tai iš tiesų tai yra tekstinė ir vaizdinė reklama rodoma Gmail pašto dėžutė, kai prisijungiate per ją per internetinį portalą. Ir irgi taipogi, kaip ir Google Display kanale, mes turime labai platų auditorijos pasirinkimą, tai jis yra identiškas, tik tai be abejo mes neturime to viduriuko konteksto, nes visa reklama veikia tik tai vienoje platformoje, o ne skirtingose internetiniuose portaluose. Kaip atrodo Gmail reklama, tai iš tiesų taip, kaip jūs matote priešai save, dažniausiai mūsų Gmail pašto dėžutė yra išskirstyta į tris dalis, tai yra jeigu jūsų pašto dėžutė yra angliška, tai yra primary, social ir promotions, ir visos reklamos atsiduria šitame promotions aplanke. Ir kaip matote priešais save, tai mes čia turim Open24, aš turiu Open24 reklamą ir Grammarly, dėl to, jog čia yra, kaip matote, emblema ad. Ir kas vyksta, aš jau visų pirma matau tam tikrą antraštę šito laiško ir ją perskaitau. Jeigu paspaudžiu, tai matau vat, būtent tokią vaizdinę reklamą ir galiu toliau eiti į puslapį. Kai kuriems prekiniams ženklams iš tiesų šita reklamos forma veikia labai puikiai, tai irgi jūs galite išmėginti, ar jūsų auditorija yra paveiki per tokią reklamos būdą. Toliau kalbam apie YouTube. Kodėl YouTube ir Google? Tai natūralu, nes YouTube įmonė iš tiesų priklauso Google korporacijai, tai ir reklamą YouTube platformą jūs galite leisti tik per Google įrankius. Tai dažniausiai tai yra video reklama YouTube platformoje, tai gali būti prieš arba video viduryje, ir tai yra dažniausiai vyrauja, tai iš tiesų tas praleidžiamas video, kai jūs privalote pažiūrėti 5 sekundes ir tada praleidžiate tą video. Bet yra dar du kiti populiarūs formatai, tai yra 6 sekundžių nepraleidžiamas video, kur vartotojas turės pamatyti 6 sekundes, arba 15 sekundžių nepraleidžiamas video, tai labai panašiai, kaip būtų per televiziją, tai vartotojas tam, kad žiūrėtų savo turinį toliau, turi pažiūrėti 15 sekundžių jūsų reklamos. Kokie yra iššūkiai ir privalumai? Tai pirmas privalumas vėlgi nėra platformos mokesčio, tada tai yra per YouTube reklamą galite leisti video reklamą, kuri yra iš tiesų pati paveikiausia reklamos forma. Ir tai iš tiesų yra žinoma daugelį metų, tai audiovizualinis, tai reiškia garsinis ir vizualinis formatas yra pats paveikiausias reklamos formatas ir būtent tai jūs galite transliuoti ir YouTube platformai. Taipogi turite labai platų vartotojų pasirinkimą, kaip ir prieš tai mano aptartame Google Display Network parinkime, bet YouTube papildomai prisideda YouTube kanalai, video temos ir kiti dalykai susiję būtent su YouTube kanalu. Tai vėlgi, jeigu jūsų orientyras yra pasiekti žmonės, kurie žiūri YouTube'o tam tikrus filmukus, sakykime, mano atžvilgiu, aš norėčiau rodyti reklamą visose įrašuose, kurie yra apie dviračius arba apie sportą lauke, aš labai paprastai tai galiu pasirinkti ir pasiekti būtent tuos vartotojus. YouTube platformai mokame už pilną video reklamos peržiūrą arba už paspaudimą ant video, kai atsiranda mygtukas. Kalbant apie Lietuvą ir bendrai apie Baltijos šalis, tai iš tiesų vienas didžiausių privalumų tai, kad rinka yra labai labai nekonkurencinga. Ir iš tiesų jūs galite su mažomis investicijomis paskleisti savo turinį ir savo komunikaciją didelį vartotojų auditorijai. Nors mums gal kartais atrodo, kad jau tų reklamų mes matom daug, bet iš tiesų lyginant su vakarų valstybėm, tai yra labai labai nekonkurencinga rinka mūsų, dėl to kainos irgi yra labai žemos. Ir dėl to jums nereikia iš tiesų didelių biudžetų, jeigu jūs norite transliuoti audiovizualinį formatą, ką reikėtų daryti, jeigu, sakykime, norėtumėt būti televizijoje. Na ir taip pat YouTube platformą galite rodyti pakartotinę reklamą. Tai jeigu tie žmonės, kurie atėjo mano dviračių parduotuvę ir nieko neįsigijo, aš galiu toliau per YouTube jiems rodyti galbūt tam tikrus produktus arba tam tikrą filmuką, kurį esu padaręs apie tam tikrus dviračių prekinius ženklus. Na ir kokie iššūkiai, tai be abejo reikia turėti video medžiagą iš tiesų. Ji neturi būti ant tiek profesionali, kaip mes turime televizijos klipuose. Iš tiesų tokių investicijų nereikia, bet visgi tas klipas turi būti reprezentatyvus. Jis turi atitikti tam tikras YouTube taisyklės ir geriausias rekomendacijas, bet aš suturėjęs labai daug smagių pavyzdžių, kur iš tiesų prekiniai ženklai už 150 eurų pasidaro video, kuris iš tiesų jums atneša galybę teigiamo rezultato tiek prekinio ženklo prasme, tiek ir pardavimo. Tai irgi skatinu mėginti YouTube platformą, nebijokite jos, neišsigaskite, nes kaina tikrai yra žema ir pagaminti tą video jūsų norimą nėra taip sudėtinga, tai visgi nėra televizija.
Pereinant prie socialinių tinklų Facebook ir Instagram, kodėl šitos du tinklus iš tiesų įdedu į vieną, nepaisant to, kad jie yra skirtingi, bet iš reklamos perspektyvos jie yra labai panašus. Kadangi reklamą tiek Facebook, tiek Instagram tinkle galite leisti per Facebook platformą, visos parinktys yra identiškos, skiriasi tik tam tikri formatai, bet visi dalykai yra tokie pat dėl to šitos du kanalus, kai apie juos kalbu, kai sakau Facebook, reiškia kalbu apie vieną ir apie kitą. Tai iš tiesų per jį galime leisti vaizdinę, tai yra tiek statinė, tiek video reklamą Facebook ir Instagram tinkluose, taip pat ir Facebook ir Instagram partnerių programėlėse, bet apie jas plačiau šiandien nekalbėsiu. Vartotojų parinkimas taipogi yra labai labai tikslus iš tiesų ir yra virš 300 skirtingų kategorijų pagal vartotojų interesus, pagal jų pomėgius, taip kaip būtent vartotojai elgiasi tiek Facebook tinkle, tiek ir už jo, atliepia tiek prekinio ženklo žinomumo iš tiesų tikslus, tiek ir pardavimo skatinimo tikslus šitas kanalas. Tai nepaisant to, koks yra jūsų tikslas, jūs galite jį pasiekti būtent per šitos socialinius kanalus. Bet turėkite omeny, kad pagrindinis vartojimas šitų dviejų kanalų vyksta per mobilų į telefoną, reiškia, kai kūrite savo reklamas, pasižiūrėkite prieš jas leidžiami, kaip tai atrodo per mobilų į telefoną, per tą mažą ekranėlį. Nes labai dažnai mes padarom tas vaizdinės reklamas ant nešiojamo kompiuterio, ta vaizdinė reklama atrodo nuostabiai, bet kai mes ją sumažinome iki labai labai mažo dydžio, kas yra telefone, ten nieko neįmanoma įskaityti ar supras, kas yra reklamuojama. Tai būtent įsitikinkite, kad taip nėra, kad taip prarasite visą naudą. Kalbant apie auditorijos panaudojimą, tai iš tiesų yra labai panašu, kaip ir kalbant apie Google, tie patys blokai. Tai visų pirma yra demografiniai bruožai, tai yra amžius, lytis, vieta, kalba, taip pat ir interesai, kurie irgi, kaip sakiau, priklauso nuo daugelio dalykų, yra tikrai, tikrai tikslus. Pagal vartotojų įsitraukimų jūs galite jiems reklamuoti. Su pirma, galite skleisti reklamą savo puslapio sekėjams ir iš tiesų tai yra būtina, nes tik tai labai labai maža dalis jūsų puslapio sekėjų pamato jūsų turinį, jeigu jį nereklamuojate, jeigu tiesiog įdedate į savo, ant savo sienos. Galite rodyti reklamą tiem žmonėms, kurie įsitraukė jūsų reklamas ar įrašus, galbūt kurie paspaudė ant nuotraukos, parašė komentarą, pasidalino, like padarė. Galite irgi rodyti reklamą savo sekėjų draugams bei tiems, kurie peržiūrėjo vieną ar kitą jūsų video. Na ir taipogi galite rodyti reklamą žmonėms pagal jų elgseną. Tai su visų pirma, ką šiuo metu vartotojas ieško ir ko jis domisi. Ir mano visada naudojamas pavyzdys, man asmeniškai yra labai smagus, tai jeigu šiuo metu jūs nematote Facebook tinkle jokių automobilių reklamų, nueikite į porą automobilių prekybos puslapių, lietuviškų geriausiai, tada grįžkite į Facebook tinklą ir artimiausias 3 dienas jūs pamatysite labai labai daug skirtingų automobilinių prekinių ženklų reklamų. Dėl to, jog iš tiesų jūs pagal tam tikrus veiksmus esate traukiamas į tą grupę, kuri domisi automobiliais. Bet nieko nedarykite 3 dienas ir visos šitos reklamos išnyks, nes jūs automatiškai esat išbraukiamas iš šitos kategorijos. Tai taipogi vyksta ir su kitais visais vartotojais, kurie ieško vienų ar kitų produktų, galbūt jūsų paslaugų, tai galite pasiekti vartotojai labai efektyviai. Taip pat galite rodyti reklamą žmogui pagal tai, kur jis keliavo, ar tai jis yra dažnas keliautojas ar ne. Pakartoti ne tą pačią reklamą, kaip ir kitose tinkluose, gyvenimo įvykius, kuriuos mes patys pažymime Facebook platformai, bei taipogi kurti vadinamas, kaip jau minėjo, panašias auditorijos, kai jau algoritmiškai tinklai atrenka žmonės, kurie labiausiai yra panašus į mūsų esamus klientus ir mums nereikia spėlioti, kokie yra jų pomėgiai, interesai, ką jie daro internete, ko galbūt nedaro. Kokie būtų privalumai ir iššūkiai Facebook ir Instagram reklamos platformos? Tai pirma, tai yra bene vienas efektyviausių reklamos platformų iš tiesų. Jis yra, aš sakyčiau, pats efektyviausias, kalbant apie internetinę prekybą, yra Google paieška, vis dar išlieka iš tiesų ir manau taip ilgą laiką bus, bet irgi Facebook ir Instagram tikrai labai dažnai įvairių prekinių ženklų yra naudojami tiek prekinio ženklo žinomumui, tiek pardavimo skatinimui. Tai ir naudojami iš tiesų ne dėl nieko, priežastis yra labai aiški. Šis kanalas turi aukštą matomumą, tai jos reklamos pamatymo rodiklis yra gana aukštas, tai irgi labai pozityvus ženklas, nes kitur tas matomumas gali būti mažesnis. Turime labai platų, bet ir labai tikslų vartotojo duomenų parinkimą. Yra galimybė jums pasirinkti iš įvairiausių nuotraukų ar video formatų, iš tiesų
nebijokite eksperimentuoti, nežaiskite tik tai su tais keliais pagrindiniais, ką dažniausiai darot, pasimėginkite kitus formatus ir galbūt pamatysite jūsų auditorijai labiausiai tinkančius ar labiausiai traukiančią reklamos formą. Galite pasiekti vartotoją pagal jų elgseną, kaip ir minėjau, ir tai yra didelis privalumas, jeigu jūsų tikslas yra momentiniai pardavimai, jeigu tikslas yra pardavimų skatinimas, tai nėra geresnio vartotojo, kuriam žmogų, kuriam galite parduoti, negu tas, kuris jau ieško šito produkto, jums nereikia jo įtikinėti. Ir taip pat algoritmai, kaip ir kalbėjau apie Google, Facebook irgi turi algoritmus, labai panašius, kurie irgi veikia labai labai tiksliai. Kokie yra iššūkiai? Tai visų pirma, norint iš tiesų tikrai tinkamai išnaudoti šią platformą, jums reikės kompetencijos. Pasileisti pirmasias reklamas iš tiesų yra gana nesudėtinga, paprasta ir rezultatus iš karto pamatysite. Bet kaip ir su visais kitais kanalais, norite gilintis, norite jau, sakykime, jau optimizuoti ir gerinti vienus kitus dalykus, reikės išmanyti ir visus techninius dalykus ir kitus parametrus. Dėl to dažnai yra dirbama su partneriais, bet irgi jūs galite patys to išmokti, jeigu jums įdomu, jeigu esat linkę tai daryti. Na ir pastaruoju metu iš tiesų Facebook ir Instagram tinkle konkurencija didėja, o su didėjančia konkurencija didėja ir kaina. Ypač per ką tik praėjusi Black Friday, tai kainos buvo kai kuriuose nišuose išaugusios 2 arba net 3 kartus. Tai irgi turėkite tą omenyje ir nebūkit priklausomi tik tai nuo vieno kanalo. Ir tai iš tiesų šita rekomendacija tinka absoliučiai viskam. Nebūkit priklausomi nuo vieno kanalo, mėginkite, testuokite įvairius kanalus, nes jų yra įvairių. Na ir paskutinis įrankis, kurį galėčiau jums rekomenduoti, tai jeigu norite pasižiūrėti, kaip komunikuoja Facebook ar Instagram tinkle jūsų klientai, kokias reklamas jie leidžia, kokias reklamas leidžia, kurių nėra ant jų sienos, tai iš tiesų yra labai paprastas ir laisvai prieinamas įrankis Facebook Ads Library. Tai jo nuorodą matote apačioje arba galite tiesiog įvesti Google paiešką. Atsidarę langą galite, ten rašykite jūsų norimo prekinį ženklą, pasirinkite jo Facebook puslapį, tada bus 2 pasirinkimai ir tai visos reklamos ar tik socialinės reklamos. Pasirinkite visos reklamos ir pamatysite, ką būtent šiuo metu šitas prekinis ženklas komunikuoja. Tai prieš jūs pavyzdys, tai yra prieš kelias savaites darytas Go Vilnius. Tai kai jie iš tiesų nuėjus Facebook Ads Library, juos suvedus, galima buvo matyti, kad jie tuo metu leido reklamas būtent orientuotas į baltarusius, norint juos pritraukti, gyventi ir dirbti iš Vilniaus. Tai šitų įrašų jūs nebūtumėt matę ant jų sienos natūraliai, bet matote tiek jų tekstą, tiek ir vizualinį elementą, kurį naudojate. Tai šitą įrankį taip pat galite panaudoti randant, ieškant tam tikrų idėjų, galbūt stebint, ką daro konkurentai ir pasinaudojant šitom išvalgom, kurti irgi geresnį komunikaciją skirtingose kanaluose. Tai labai skatinu, labai naudingas įrankis. Tai apibendrinant šiandienos mokymus, tai su pirma, norint iš tiesų konkuruoti, komunikacija internete yra būtina. Ir nesvarbu, ar jūs esat internetinis verslas ar fizinis verslas. Vartotojai eis, ieškos apie jūsų informacijos, ieškos informacijos apie jūsų konkurentus, apie jų teikiamas paslaugas ir produktus. Jeigu jūs nefigūruosite šitoje komunikacijoje, ateis diena, kai jūs tiesiog išnyksite. Ir tą turėkite iš tiesų omenyje, tai kuo toliau, tuo labiau tai yra būtina. Komunikacija iš tiesų gali būti vykdoma ne tik socialinė, bet ir bendrai visa, bet šiandien mes kalbėjome apie socialinę komunikaciją per 3 skirtingas formas. Tai yra valdoma komunikacija per jūsų turimus kanalus. Tada yra gaunama komunikacija, tai yra iš trečiųjų šaltinių, bei mokama komunikacija, už kurią jūs mokate ir kurią gaunate įdėjus tam tikrą biudžetą. Ir kiekvienas kanalas iš tiesų turi savo pranašumų ir savo iššūkių. Labai dažnai išgirstu klausimą, tai koks yra geriausias kanalas? Na, nėra iš tiesų to geriausio kanalo, kaip nėra geriausio filmo, nėra geriausios spalvos, nėra geriausio maisto. Viskas priklauso nuo jūsų tikslo, nuo jūsų auditorijos ir nuo jūsų iš tiesų kompetencijos viename arba kitame kanale. Tad šiandien papasakoju pranašumus ir trūkumus ir tam tikras daviau pavyzdžius, kaip tai gali būti naudojama. Tai pasižiūrėkite, kokie kanalai galbūt yra tinkamiausi jums, būtent duotuoju momentu žiūrint į jūsų tikslus ir auditoriją. Ir mėginkite dirbti su tais kanalais, iš tiesų testuokite šituos kanalus, nes tik tai testuojant galėsite pasakyti, kas veikia, kas ne. Ir ką duoda mums iš tiesų skaitinė komunikacija, kad mes galime priimti tos sprendimus labai labai greitai.
Mums nereikia investuoti milžiniškų biudžetų ir laukti mėnesį, 2-3, kad gautumėm pirmuosius rezultatus. Mes galime per dieną, per dvi iš tiesų pamatyti, kaip viskas einasi, pakeisti tam tikrus dalykus ir jau po savaitės, turint atitinkamą kiekį duomenų, jau nuspręsti, ar šitas kanalas yra tas, kur aš noriu daugiau išmėginti, kur aš matau tam tikro potencialo, arba galbūt jis šiuo metu man netinka. Nes teoriškai kalbėti yra iš tiesų paprasta, bet kiekviena situacija yra išskirtinė, tai nebijokite pasitestuoti ir ieškoti tų naujų būdų neatrastų galbūt galimybių. Jeigu norite iš tiesų išmokti daugiau patys ir suprasti plačiau apie dalykus, kuriuos aš šiandien kalbėjau, tai galiu parekomenduoti kelis resursus. Tai kalbant apie nemokamus resursus, jeigu jums įdomu išmokti apie Google įrankius, apie kuriuos aš kalbėjau. Jeigu jums įdomu išmokti apie socialinės komunikacijos strategijas, apie marketingo strategijas ir kitus dalykus susijusius su skaitmine rinkodara, tai galite padaryti Google Digital Garage puslapyje, tai su platforma pateikinti didelį kiekį nemokamo turinio, nemokamų mokymų ir informacijos, taipogi naudingos ir labai lengvai pritaikomos, tai labai skatinu nueiti į jį. O jeigu jūs domina praplėsti savo žinias ar galbūt pagilinti kompetenciją Facebook ir Instagram reklamos platformoje, tai galite pasinaudoti Facebook Blueprint mokymais, kurie taipogi yra nemokami. O jeigu iš tiesų norite gauti labiau koncentruotą informaciją, gyvą informaciją, dėstumą lektorius savo srities profesionalų, tai be abejo jums reikės jau eiti į mokamus mokymus, seminarus. Jų yra iš tiesų įvairių. Viena iš kurių galiu rekomenduoti, tai Digital Academy, kuri yra vieni iš šios programos organizatorių. Tai nuėję į puslapį digitalacademy.lt galite rasti nemažai skirtingų seminarų ir mokymų įvairiomis skaitinės rinkodaros temomis. Tai pasižiūrėkite, galbūt atrasite tai, kas domina jūs. Na ir pabaigai, jūs šios mokymus žiūrite ir tai yra aukso Google programos dalis. Man yra labai smagu gauti tam tikrus atsiliepimus iš jūsų, kurie jau pradėjo dalyvauti nuo šios programos pradžios, kokią naudą tai jums suteikė ir kiek praplėtė akiratį ir suteikė tų žinių, kurios dabar naudoja. Tai tikiuosi, kuo daugiau žmonių prisijungs į šią programą. Ir jeigu turite pažįstamų draugų, kolegų, kuriems galėtume tai rekomenduoti, tai skleiskite, taipogi dalinkitės. Informacija yra visa nemokama ir tam, kad jums ir visam Lietuvos verslui eitų į pagalbą. Daugiau informacijos apie projektą galite rasti aukso Google platformoje, kuri yra prieš jūs ekrane. Taip pat tiesiog galite paprastai Google paieškoje įvesti aukso Google, būsite nukreipti į informacinį puslapį su visa informacija. Jeigu dar nesate užsiregistravę, tikrai užsiregistruokite, gausite tiek pranešimus apie ateinančius mokymus, bet ir visą naudingą informaciją vystant verslą toliau ir taip pat galėsite pasižiūrėti mokymų įrašus. Apie kai kurios mokymų įrašus aš jau užsiminiu, tikrai skatinu juos pasižiūrėti, jeigu tos temos jūs domina, o šią transliaciją, šios mokymus taip pat po kurio laiko mes įdėsime į platformą ir galėsite arba dar kartą peržiūrėti, arba pasidalinti su savo kolegomis, kuriems tai gali būti naudinga. Šiandien iš manęs bus tiek. Ačiū už dėmesį, tikiuosi dėmesys buvo, nes dėja matyti negaliu, matau tik tai lemputė prieš iš save, tai buvo ketvirtieji mokymai, kuriuos vedžiau ir iš tiesų tema skaitinė rinkodara man asmeniškai yra viena įdomiausia, bet irgi yra gana kompleksiška, tai tikiuosi gavot naudingų žinių ir jūsų pasaulėžiūra ir suvokimas, kasgi yra ta skaitinė komunikacija, kokie yra kanalai prasiplėtė. Tikrai pasimatysime dar ateityje, tai sėkmės jums, sėkmės pabaigint metus, iš tiesų gruodis yra bene įdomiausias metas, kalbant apie internetinį rinkodarą ir tikiuosi gautos žinios per aukso Google programos metu jums padės. Ačiū uždėmesi ir iki kito pasimatymo.